Šiek tiek to, kas atskir gerą plaukiantį smagratį ir blogą. Tai čia, pavyzdžiui, šitas jau blogas. Jisai taip makaluojasi, vat, kai matot, su viena ranka, sukinėjusiai, nu, tos dvi masės. Ir girdisi tarškėjimas toks. Tai jau, to prasme, per laisvai. Šitas gerasis dar. Tai, žodžiu, kai matot, aš jau net neišydinu, jeigu laikau tik tai čia. Turiu prilaikyti apačią, kad aš galėčiau jį pasukiot. Turi taip kaip per sviestą suktis. Toliau šitas blogasis vartosi. Aiškiai, vartosi ta dalis atskirai, nu tiesiog antroji dalis plaukiojimo ta. Ir taip šiek tiek turi vartytis ir ant šito, bet prasme tikrai ne taip. Ir kai matot, aš juos irgi neišklibinu su viena ranka normaliai. O šitas makaluojasi visas. Toliau dar vienas dalykas, tai aukštyn žemyn vaikščiojimas. Nu, čia aš tiesiog paimu šitos dalies, tiesiog su viena ranka negaliu iš šonų paimti, paimu už centro. Irgi vaikščioju aukštyn žemyn čia. O šitas, taip pat aš jau negaliu išjudinti. Jisai gal netgi visai ir nevaikščioja, nes čia yra išdėlimas. Ir tiesiog ten viduje tas guolis ne kažką jau. Taip pat mašinų skirtingai tie smagračiai ir jaučiasi, būna kitų naujas ten irgi vartosi stipriai, nu aišku, netarška. Šitas irgi vartosi, bet jisai, ta prasme, nėrka lyginti. Čia taip standžiai, ta prasme, visas stovi. O šitas makaluojasi. Ir būna kitų netgi irgi nauji, ta prasme, taip, nu, taip turi būti, kad aukštyn žemyn jisai kažkiek tai vaikščioja. Ir kad vartosi, ir kad, nu, taip sukinėtis, tai nauji dažniausiai nesisukinėja lengvai. Bet esmė tame, kad bent jau BMW, vat, tai jisai toks yra standus reikalas. Dar jeigu taip, jisai, taip sakant, ta dalis atskirai viena nuo kitos šitai vaikščioja. Kliba, tai irgi čia jokių gėrių nėra. Čia jinai nedaug dar vaikščioja, bet esmė, kad jau yra laisvumas, ši čia ilgi nėra. Šitą N63 varikliuką. Taigi pirmą, kur darėm, tai buvo, man atrodo, 29 metų mašinos. Šitas yra 212 metų ir yra pasirodo atnaujintas variantas šito varikliu. Tai nuo 11 metų 3 mėnesio. Didžiausi, taip sakant, akivaizdžiausi skirtumai, tai yra švaistiklis. Šitų, vat, kaip, nu, kaip sakant, kaip paprastos mašinos, kaip dažniausiai tik būna, va tokie, vat, kad tiesiog normaliai taip paprastai. O ano, kur buvau daręs, kur senesnių variantų, tai skersai buvo, jisai, nu, prasme, tas kakliukas prisisuka, taip sakant, grindėklai gaunasi, kad taip skersai stovi. Šiaip ant V formos variklio dažniausiai būna skersai padaryta, taip, kad šonu, nu, tiksliau šone gaunasi, taip, kai tas švaistiklis, taip, tiesiog paskirstimas tas, o kažkodėl atnaujinu į tokį variantą. Aš tiksliai nežinau, dėl ko čia yra tas dalykas, bet matyt, kad reikėjo. Toliau kaip ir ant praeito variklio, matom, kad gumelės voštų yra medinės, neina jų net normaliai įspausti. Taip pat irgi kaip visų tiesioginio įpurškimo mašinų įsilpimo voštuvai yra apgurgėję labai fainai, kadangi kaip šiaip senesnių variantų, kur nu, dabar dažniausiai būna tiesioginis įpurškimas, o anksčiau kaip būdavo, tai benzą įpurkdavo įsilpimo kolektorių prieš pat galvutę kažkur, va taip tarkim čia. Nu, įsirbimo pusė ir čia prieš pat purkštukas stovi. Tai tas purkštukas benzas, kai varydavo su oru, čia labai smagiai plaudavo pastoviai tą įsirbimo voštuvą. Ir jisai niekad nebūdavo nešvarus. Būdavo kartais išmetimo voštuvai šiek tiek primenantys tokį, bet tikrai ne tokio baisumo čia apgurgėjimo, nebent ten gumelis visiškai ragas, bet ten ir panašiai. O čia vat išmetimo kažkaip tai kaip tik labai gražiai atrodo. Nu, žodžiu, bet čia, aišku, karščio gauna normaliai, o čia gaunasi keistesnis variantas ir plius iš turbinos tepalo biškį ten kaip visuose turbininiuose varikliuose
šiek tiek pareina. Ir kitas dalykas, vaužtų gumelis medinės, tai irgi tepalas pabiškį variai priaugo, čia žodžiu iš visų tų reikalų. Ir va tokie va reikalai ir vyksta, deginimai tepalo ir panašiai. Bijau sumeluoti, bet man atrodo, kad biškiai skiriasi ir vožtuvai čia, šito naujas nuo atnaujintų variantų. Čia senesniam video žiūrint galima aišku pažiūrėti, bet aš dabar nematau, neturiu prieš akis tų video. Nu ką, chebrytė, šiuo momentu aš jaučiuosi kaip labiausiai netikęs žmogus pasaulyje. Šitą varikliuksą, kur darėm V8, pravažiavom gal 5 km turbūt ir pradėjo cypaut, netolygiai dirbt, sunkiai kaip ir variklis prasisukt. Taip sakant, žinios yra puikios. Tai net nežinau kaip čia pasakyt, bet biškį sunkus metas ateina. Žodžiu. Tikėkime stebuklų ir kažkokios smulkmenus, bet stebuklai būna tik per kalėdas, o kalėdos yra toli, taip kad turim bėdos. Tai va, net juokinga, kaip greitai gali pas mane viskas persiversti į iš normalios situacijos į katastrofą kažkokią. Žodžiu, dėl tų neaiškių priežasčių, kodėl ten nepavyko, tai dabar viskas labai smagiai ritasi negera linkme. Smeitame, kad dabar tu sumokyti už butą, už garažą, paskolos ten visokos ir visokį kitokį reikalą, už kurios reikia sumokyti. Ir va, šitą mašiną atidavus, viskas labai puikiai gautųsi, nes, nu, kas puikiai dar. Gautųsi, kad būčiau atidavęs didžiąją dalį visų ten tų reikalų ir būtų viskas susinormalizavę. Labai būtų buvę fainai. Bet taip pat nepavyko, tai dabar net nežinau, ką reiks daryti. O tas, nu, ką reiks daryti, reiks skolintis. Greičiausiai reiks parduoti E28. Nes, nu, kitaip net neįsivaizduoju, kaip įmanoma kažką tai padaryti, nes ta sumelį, į kurią aš įbridau dabar, tai yra tikrai didesnė negu E28 kaina. Bet
jį pardavus, tai galėčiau dar išgyventi, nes dabar tai eičiau į lauką išmaldos prašyti mūsų. Ir tai yra mano situacija, ne kažką. Aš ten nežinau, tiesiog niekad neturiu tokių santaupų, kur ten, o drūk kažkas ten tokio įvyksta ir galiu tas santaupas ten paimti ir viską ten išlyginti. Pas mane nėra tokių, pas mane iš karto susiinvestuoja, aišku, nėra čia geras dalykas, bet tiesiog, kad aš tas santaupas sukaupčiau tą atsargas, tas, kur ten kažkokiam tai įvykiui tokiam, tai turėčiau badaut kokius 3 mėnesius. Vienu žodžiu, smitėme, kad iš vis dar kol kas aš kaip mažas vaikas nesuprantu, kaip įmanoma uždirbti tiek pinigų, kad nusipirkti mašiną normalią, kad nusipirkti namą normalų ar ką. Nes, nu, atrodo, nieko aš neturiu, niekur neinvestuoju taip jau, kad ten. Ir neturiu nei to, nei to, nei ano. Ir nežinau, nesuprantu, kaip įmanoma iš visų uždirbti tiek pinigų, kad kažką tai įsigyti. Negi tikrai visą gyvenimą taupai kažkokiam namui. Ir čia tikrai šitas video nėra čia dėl to, kad čia sujautrinti jums širdelę ten ir čia kažko tai pradėtumėt gailėti. Tiesiog sakau, kokia situacija ir pristos 30-as, manau, kaip reikalas. Žodžiu, dings 28-as greičiausiai ir panašiai. Tai, žodžiu, truks biškį, kol atsitiesi. Bet kai bus, tai bus. Kažkaip išbrisim. Ir tada galbūt viskas klostysis, kad nors pagaliau gerai, bet nesuprantu, pas mane visada atrodo jau kaip ir atsitiesiu ir vėl kažkokia tai šūdė išlenda, kažkokia nesąmonė tokia, va, ar tokia, ar kitokia, ar kažką pavogė, ar kažkas nepavyksta, ar kažkur susimaunė, ar kažką. Ir tada turi atsigriebti kokius pusę metų, metus, kol atsistot į tą pačią padėtį, kur buvo jau kažkiek, tai galiu kažką sau leisti ir stelt normaliai gyventi. Tai va. Taip ir gyvenam ir niekad neišeina atsitiesti normaliai, tai aš nesuprantu, dėl ko būtent. Žodžiu, čia nesiaiškinam, dėl ko čia kas, esmė tame, kaip yra, taip yra, tai žodžiu. Gyvenam toliau, žiūrim, kas bus.